MMO žaidimų rinka auga šviesos greičiu. Kas mėnesį pradedamas kurti naujas žaidimas ir apie juos žino tik kiekvieną MMO svetainę išnaršęs ir kiekvieną straipsnį išnagrinėjęs pilietis. Jei tai esi tu, nieko naujo neišgirsi. Tačiau visus kitus kviečiu prisitraukti arčiau ekrano ir pasinerti į laukiamiausių Europoje MMO žaidimų topą, kuris buvo parengtas pagal asmeninį skonį ir labiau skirtas atskleisti ateinančius žaidimus, negu lyginti, kuris bus geriausias. Black and Gold Online – westerno stiliaus steampunkinio žanro MMORPG žaidimas. Unikalus savo žanru, naujom klasėm MMORPG žandre ir įdomiu neįprastu pasauliu. Tačiau kol kas mažai apie jį girdėti ir pirmieji vaizdai nežada kažko labai stipraus MMO rinkoje. Phantasy Star Online 2 – veiksmo MMO žaidimas, žadantis atsitiktinai generuojamus pasaulius iki 12 žaidėjų ir skirtingų grupių kombinacijas, intensyvų veiksmą ir originalius veikėjus bei kombinacijas. Kas yra žaidę panašaus tipo žaidimus, supras, kad šis iš jų išsiskirs labai nedaug. 8-ąją vietą dalinasi net du žaidimai. Pirmasis Dust 514, kuris yra skirtas PS3 platformai. Tai yra labai įdomi MMO-FPS žanro jungtis su kosminiu MMORPG žaidimu EVE Online, kuris skirtas asmeniniams kompiuteriams. Žaidėjai nuo šiol galės žaisti EVE Online kaip anksčiau ir kartu įsijungę PS3 konsolę galės nusileisti į žemės paviršių ir patratinti tikras kulkas į priešų gynybinius plazmos šarvus. Antrasis žaidimas, užimantis taip pat 8-ąją vietą šiame tope, yra Guns 2. Tai MMO-FPS žaidimas, skirtas asmeniniams kompiuteriams. Vyresnieji dar prisimins valandas praleistas Guns pirmoje dalyje. Ir daugelis pritars, kad tai buvo viena iš geriausių pirmo asmens šaudyklių internete. Dabar žaidimas atsinaujina, likdamas prie savo šaknų, tačiau pateikdamas visiškai naują išvaizdą. Pagerintą žaidimo stilių ir ginklų sistemą. Guns 2 pristatys naujas rases ir naujas skirtingas galimybes kiekvienai rasei. Tik pažiūrėkite į video. Kas nenori laipioti sienom, šaudytis ir momentui prireikus vietoj peilio, išsitraukti kardą ir perskrosti veikėją ninzės stiliumi. 7-oje vietoje PlanetSide 2 yra naujos kartos MMO-FPS, kuris pirmasis rinkoje leidžia šimtams ar net tūkstančiams žaidėjų kovoti viename žemėlapyje realiu laiku, naudojant įvairiausius ginklus, lėktuvus, tankus ar kitokį transportą. Tam išties gali prireikti gero kompiuterio su geru interneto ryšiu. Žaidimo tikslas bus kovoti dėl įvairiausių resursų, o pačios kovos vyks net keletą dienų ar savaičių. Kaip dauguma naujos kartos MMO žaidimų, šiame nebus rasių ar klasių, o tiesiog tam tikri pasirinkimai žaidėjo sugebėjimuose, kurie suformuos jūsų unikalų veikėją. Tūkstančiai žaidėjų lakstančių viename pasaulyje, galinčių laisvai šaudytis ir kovoti, yra vaizdas, kurį visiems reikia pamatyti. Ir įvykis, kurio dalimi reikia būti. Šis žaidimas užima 7-ąją vietą tik dėl savo žanro, kurio auditorija yra daug mažesnė negu MMORPG. Tarp MMORPG žaidimų šis užima 1-ąją vietą ir yra būtinas išbandyti. Šeštoje vietoje – The Secret World. Siaubo MMORPG vykstantis šiuolaikiniame įsivaizduotiname pasaulyje. Žaidime matysime geriausias pasaulio vietas ir galėsime juose svaidytis burtais, daužytis kardais ar šaudyti ginklais. Žaidimas neturi rasių, neturi lygių, neturi apribojimų. Kūrėjai giriasi, jog pasiekė aukščiausią laisvės lygį ir sukūrė istoriją, kurios dar nebūta MMO žanre. Į 5,5 vietą įsiskverbė Wildstar. Fantastinis MMORPG spalvingame atvirame pasaulyje akivaizdžiai išsiskiria savo grafiką, kuri lyg kombinuota tarp Team Fortress 2 ir World of Warcraft žaidimų. Wildstar pasižymi unikalių žaidimo stiliumi skirtingose rasėse ir nors būsite sužaidę su vienu veikėju, galėsite žaisti iš naujo su kitu, visai kitą istoriją. 3 rasės ir 4 profesijos tikrai turėtų suteikti įdomumo žaidimui, kurie didžiuojasi sukurtų pasaulių, kuris drastiškai keisys, tuo neatsipuosdamas žaidėjams ir vis pateikdamas gražių vaizdų akims. Žaidime vykdysime naujo pobūdžio veiklą, kurios kūrėjai dar pilnai neatskleidė. 5-oji vieta atitenka Riders,
naujos kartos medžioklinis MMORPG su didelė egzotiškiausių mutantų ir monstrų galybė, gražių plačių pasaulių ir realaus laiko kovos sistema be kursoriaus. Tai nėra kažkas naujo veiksmo MMO žaidimų srityje. Tačiau tai yra MMORPG, tad ši kovos sistema veiks tarp šimtų žaidėjų žaidinčių tame pačiame pasaulyje. Monstrų žudimas pasižymi naujų interaktyvumu. Galima kapoti atskiras monstrų dalis ir panaudoti jas kaip ginklus. Tuo pačiu ir priešai nebuki ir interaktyviai reaguos į jūsų buvimą. Partrenks, pagriebs, numes ir kitaip su jumis kovos. Žaidimas giriasi tikra fizika ir stulbinančia aplinkai bei rasių nebuvimu. Žaidėjas gali laisvai susikurti savo tipo veikėją. Ketvirtoje vietoje to pačio kurioje du žaidimai – Bless ir Ain, abu su įdomiais pavadinimais ir tikrai žadantis nemažai. Bless – tai fantastinis MMORPG žaidimas turintis 10 rasių ir pirmasis MMORPG naudojantis Unreal Engine 3 variklį. Daug apie jį nežinoma, tačiau žinant šio naujo varikliuko sugebėjimus, žaidimas turėtų būti stulbinantis ne tik vizualiai, bet ir variklio atžvilgiu. Ain yra taip pat fantastinis MMORPG, vykstantis jau ne viduramžiais, bet naujesniais laikais. Kūrėjai giriasi galėdami pristatyti ultrarealistinę grafiką, kokios dar nebuvo nei viename MMORPG žaidime. Ain pasaulyje kombinacijos ir skirtingi veiksmai leis žaidėjui keistis ir tobulėti. Taip pat bus galima naudoti skirtingas transporto priemonės ir mechaninius ir karo aparatus. Visas žaidimas turėtų vykti istorijos pasakojimo metodu. Žaidėjas tikriausiai neturės laisvės ir bus priverstas sekti kažkurią nuoseklią istoriją, kuri bus pilnai interaktyvi, vizualiai animuota ir įgarsinta. Kas truputį nuvilia, nes į anglų kalbą išversti visus tekstus ir istoriją užims laiko. Tad išvysime jį tikrai ne 2012 metais. Žaidimas unikalus ir tikrai vertas domėjimosi. Trečiąją vietą taip pat skiriame dviems žaidimams. Pirmasis Mew 2, kuris yra unikalaus stiliaus MMORPG žaidimas. Šis vadinamojo grindinimo tėvas yra daugumai žinomas ir kol kas antroji jo dalis jokių žinių nesuteikia, tik keletą pristatomųjų filmukų. Žadama, kad jis liks panašus į pirmąją dalį, tik bus daug gražesnis ir naujoviškesnis variklio atžvilgiu, kadangi irgi naudos Unreal Engine 3 variklį, kuris teikia stulbinančius rezultatus. 2012-aisiais jo tikėtis nereikia, kaip ir antrojo žaidimo Lineage Eternal, kuris yra taip pat fantastinis MMORPG ir pagal pirmosius vaizdus vizualiai panašus į Mew 2, Lineage Eternal, kurioje bando išlaikyti antrajai Lineage daliai būdingą romantiško herojiškumo atmosferą, masiško dydžio karus ir naują variklį, kuris net pats prisitaikys prie geriausio kameros kampo stebėti savo veikėją, priklausomai nuo aplinkos. Kūrėjai bando suteikti žaidėjui valdomo charakterio jausmą ir todėl panaudota nuspaudimo ir laikymo sistema veikėjo judėjimui žaidimo pasaulyje. Žaidėjai galės sąveikauti su aplinka ir taip įvairiai atlaikyti milžiniškas priešumines, kurios jį puls. Tai ir yra didžiausia Lineage Eternal naujovė – milžiniškos apimties kovos su galingais burtais ir medžio dydžio kardais. Antrajai vietai priskiriame net tris žaidimus, kurie verti kiekvienos raidės savo pavadinime. Apie juos daug nekalbėsime. Jie stipriai išreklamuoti ir gerai pažįstami. Visi trys pristato aukščiausios rūšies grafiką, geriausią rinkojo kovos sistemą ir varikliukus. Kiekvienas turi savo mažų unikalumų, tačiau bendrai laikosi naujos kartos MMORPG stiliaus. Pagal vaizdus tikriausiai supratote, kad pirmasis yra Guild Wars 2, kuris visais atžvilgiais gali būti laikomas aukščiausios rūšies pavyzdžių MMORPG pasaulyje. Antrasis yra Terra Online, unikalus savo pastoviai besikeičiančių pasaulių. Jūsų prisilietimas gali pakeisti pačio pasaulio išvaizdą. Pamirškite tuos žaidimus, kuriuose nudėjus monstrą, jis vėl atgimsta toje pačioje vietoje. Čia taip nebus. Tačiau monstrai įvairiai atsiradinės kitomis sąlygomis ir skirtingose vietose. Trečiasis yra Blade and Soul. Žaidimas laukiamas jau nemažą laiko tarpą ir vis dar abejotina, ar išeis 2012 metais. Žaidimas taip pat siūlo nuolat besikeičinti pasaulį ir istoriją, bei veiksmą, kokio dar nebuvo, skraidimą, bėgiojimą medžiais ir įvairiausius dalykus, kurių dar neteko matyti. Visi trys žaidimai verti aukščiausio įvertinimo, deja, visi trys bus mokami.
Pirmajai vietai priskirti du žaidimai, kurie savo pristatymais ir žadėtomis savybėmis net netinka vadintis naujos kartos MMORPG, nes jie ją tiesiog pralenkė. Pirmasis yra Kingdom Under Fire 2, naujos kartos realaus laiko strateginis MMO žaidimas, leidžiantis kurti masyviausias armijas valdomas vieno žaidėjo ir kariauti internete. Dažniausiai tavo rolė bus žaisti už vieną veikėją tarp tūkstančio kitų karių, 18 klasių ir 20 skirtingų išsišakojimų. Žaidime yra virš 300 skirtingų kareivių rūšių, kuriuos gali pasamdyti kovoti šalia savęs. Šio žaidimo kūrėjai palietė absoliučiai visus aspektus iš MMORPG, sujungė juos į vieną ir padarė dar neregėtą universalumo pasaulį. Su savo ir draugų armijomis galima sudaryti skirtingus legionus, kurie puls pilis ir kovos už savo vardą. Elementų ir skirtingų atžvilgių yra tiek daug, kad daugelis kritikų bijosi, jog žaidimas pats save sužlugdys. Tiek daug elementų tvarkingai prižiūrėti ir subalansuoti atrodo beveik neįmanoma. Tačiau žaidimo gamintojai Korėjoje jau pradėjo beta testavimus ir tikimės iki 2015 metų šį žaidimą išvysti ir Europoje. Vargu ar taip atsitiks, bet turėti tą saldų saldainį kažkur horizonto linijoje yra vis vien geriau, nei nematyti visiškai. Antrasis yra Arch Age, nustebinęs visus savo pasaulio platumu, atvirumu ir galimybių neapribojimu. Jame paprasčiausiai galėsime daryti viską. Arch Age palaiko viduramžių MMORPG stilių. Šiame žaidime galėsime pasistatyti savo namą, užeigą, pastatą ar pilį. Galėsime susikurti savo karalystes ir dinastijas. Kursime laivus, orlaivius, skirtingus aparatus ir mechanizmus. Su mechanizmais turėsime kovoti ir griauti galingiausias miestų sienas, laivais bombarduoti tvirtoves. Tai tiesiog galimybė pilnavertiškai pasijusti viduramžių gyventojų. Visa tai laisvai darysime milžiniškame pasaulyje. Arch Age istorija pilnai priklauso nuo tavo kaip žaidėjo pasirinkimo. Žaidimas taip pat siūlo gyvūnus, ekonomiką, transportą, kalėjimą ir vergovę. Viskas tikrų žaidėjų terpėje. Ačiū, kad žiūrėjote šį topą. Tikrai kažką turėjote atrasti naujo. O jei neatradote, pasidalinkite komentaruose naujienomis apie žaidimus, kuriuos jūs žinote ir manote, kad niekas kitas nežino. Tad lauksime jūsų jau kitame tope.